Sveiki visi, su jumis esu aš Aidis, na ir šiandien mes žaidžiame Hunger Games Mindplex.com serveryje. Tai žaidimas jau prasidėjo, mums reikia greitai viską čia lūtintis. Iš tiesų, net nesu pripratęs lūtintis, dar plus Minecraft'o labai daug nežaidžiu, tai atpratęs tiesiog viską daryti čia, ta prasme žaisti. Dabar mumis užsipuolė šitas žmogelis. Ir tu mirėjai, okei, okay, ačiū labai už lūtą, tai čia yra jau, man atrodo, 10th epizodas. Iš tikrųjų, ilgai nekūriu video, labai atsiprašau žmonės, bet turiu tokią vieną liūdną naujieną, kad lietaus serverio nebėra, tiksliau ir nebebus, jis pagyvavo vieną savaitę ir baigėsi viskas ten. Nes vienas žmogelis, aš nežinau kuris, bet kažkuris žmogelis mus visus pagryfino. Na, kaip čia pasakius, pagryfino. Tiksliau, kiekvieną dieną dingdavo iš čestų po kelis itemus. Ir tai, na, suglumino ir tiesiog serveryje krito žaidėjų, na, aktyvumas. Tiesiog labai mažai žmonių jau susirinkdavo, po vieną, du žaisdavome. Tai, iš tikrųjų, tai nebūdavo labai įdomu. Tai, dar buvau iš tikrųjų sakęs, kad darysiu atranką, bet iš tikrųjų jos nebebus tiesiog. Serveris yra sugadintas ir ten, na, ta prasme, neapsimokau daryti, aišku, dar galioja 2 savaitės hostas, bet iš tikrųjų ten yra labai daug darbo. Tai, manau, šiek tiek informacijos pasakiau ir galime grįžti prie savo survival games. Taigi aš užmušiau kaip tik vieną žmogų, dar vienas pareina. Manau, aš jį galėčiau paimti laisvai. Na, ateik čia, ateik čia. Kur tu bėgi? Holy shit. Davai, krisk. Holy shit, aš insane šitą žaidimą esu. Kai aš visus vartų, jau 3 paėmiau. Jo, čia tai nesveikai. Iš tikrųjų, dar norėjau dėl vieno dalyko padėkoti dėl šitų prenumeratorių, nes kiek aš ilgai nekūriu video, jūs vis augote ir augote, šis skaičius vis didėja. Manau, greit pasieksime 1500 prenumeratorių, tada 2000 tiksliau. Ir bus žiauriai awesome, nežinau, ką reikės tuo metu daryti, bet kažką iš tikrųjų suplanuosime, viską padarysime. Ir jo, dabar manau, vėjame šitą žmogelį, nes jis turi tai, ko man reikia, tai yra helmetas ir chestplate'as geresnis. Iš tikrųjų, ilgą laiką jau Minecraft'o nelošęs, tai šiek tiek sunku priprasti vėl prie to valdymo. Iš tikrųjų labai ilgai nežaidžiu, tai jo dabar reikia vėl priprasti. Na, kiek tas ilgai čia, savaitė su biškiu. Ir tai yra labai blogai. O jėtų, kaip jis mane taip sugeba daužyti, man iš tikrųjų nepatinka, kad jis taip gerai moka PvP. Na, ne tai, kad labai gerai, bet, na, žodžiu, pakenčiamai. Aš pats net nemoku, bet, na, tiesiog nesigirsiu žodžiu. Nežinau, ką dabar darome, kur mes bėgame, bet tiesiog, kažkur čia bėgam. Iš tikrųjų, tikėjus, kad mano serveris pagyvos žymiai ilgiau, bet taip jau atsitiko, kad tik tiek trumpai pagyvavo, nes visą laik tų griferių buvo ir bus tiesiog. Dėl tų griferių man taip jie nepatinka, tiesiog neįmanoma žaisti yra. Da plus, ne visi buvo draugiški tam serveryje, kiti buvo priimti ir, na, iš vis net nežaidė, tai tas irgi labai blogai. Tai va. Manau, mes galime iš tikrųjų laimėti. Aš netgi užmušiu 4 ar 5 žmonės. Ir aš vėl ratuką apibėgau, kaip ir pirmai. Vėl tą patį ratą apsukau, wow. Na ir aš prisilakščiau. Iš tikrųjų, neužilgo turėtų dar ateiti tokios naujos serijos, tai būtų CSGO kompetitivai, nes, na, iš tikrųjų mano kompas pagaringėjo ir tiesiog galiu leisti savo filmuoti CSGO kompetitivus. Oh shit! Dintu, bastard! Ko tau čia reik? Eik tu savo, kaip aš galėjau mirti tai? Jo, iš tikrųjų šit nebuvo labai ilgas epizodas, tiesiog norėjau informacijos pasakyti, kad aš dar vis esu YouTube'e. Dar vis mane galite, aišku, būti paprenumeravę, nebūtina šaukti tos prenumeratorius, tai
Iš tikrųjų, čia kai buvo toks informacinis video, per kurį aš paskelbiau, kad aš nedingau ir dar kursiu CSGO kompetitivus, nes iš tikrųjų, kai ką naujo gavau į kompą ir įsidėjau, tai jo, manau, šiam kartui bus tiek, tai jums buvo Šaidis, nepamirštume paspausti like ir prenumeruoti mygtuko ir susitiksime kitose epizoduose. Ate.